DJ Mujuan. Aš nesuprantu, ką veikiu aš su vaiku. Ei, Birutį, tau reikia pamažu. Jau pažiūrėk į laikrodį, ar namo nereikia. Namų darbai daryti ir mes visi apkvaitę. O tau, varčeliui, neduoda išgerti. Paso, prašo, o jis nieko nevertas. Taip tu dabar panašus man į palmę. Tavo eklau panašus man į psalmės. Bet tu tipo varai, varai labai gerai. Ne šitai miniai patinka vaikai. Aš galiu pritūpti, vaikų pabūti. Galiu palinguoti, irgi kietas būti. Taip tu sakai, bibys dėl to, kad darželį bibys, tai zajibys. Bet auklėtojai pyksta, auklėtojos nėra. Hebro šitą vaiką atlydėjo mama. Ji tenai ir tikrai jai pagarba vien dėl to, kad jinai atlydėjo tave čia. Bet jau gal laikas namo. Aš suprantu, kad man prieš tave sunku kovot. Bet hebra, mesgi čia balsuojam už repą, o ne už mažą vaiką ar tarpšių rankų būrelį. Ei, ar jis vertas šito? Jo raimai man panašu į despasito. O aš varau savo flow, jis čia raikosi, kas bus toliau. Vandenį papilstik, žmonės apšildik, bet viskas čia baigėsi. Imk, pasišildik. Ok, ok. Na ką, Pijau, tavo eilė išniekinti šitą nuostabų instrumentalą. 3, 2, 1, važiuojam. Digidi, digidi, skamba kongas, čiulpia man bongas, čiulpia man bongas. Aš nežinau, koks tavo nikas, bet tu matau proplikęs ir ką čia stovi. Čiuvas, tu laikas, mes svori. Tu manęs nenori, nenori manęs matyt. Repuot, seni, tai ne pimpalas maukyt. Už bazarą atsakyk, ką čia darai, ar pats tu supranti, savo snukio tu net nesurandi. Ir nežinau, kas laimės, tu čiuvas už mane senesnis. Sakai apie mano mamą už tave stipresnė. Yeah. Aš tau, blėt, parodysiu, kas yra tikra ir kas čia ko verta. Aš pisau ne vieną gerdą, pisau aš ne vieną banelę. Ir nežinau, ką čia šitas reperis man čiulba. Bet jūsų maiko atrodo man, kad čiulpė. Yeah. Aš nežinau, ką tu čia bandai pasakyt. Eik namo dar truputį, tu truputį nematęs putės. Aš matau už bazarą, aš atsakau, atsisakau aš tokio nieko. Tau laikas eit miego. Ir nežinau, čia mano apsakymas, gal aš jaunesnis, bet pas mane didesnis mąstymas. Ok. Po tokį, va tokį, po pirmą turėjom. Monkai, važiuojam. Po antrą. Minutė prasidėjo, monkas šiandien staptelėjo. Hei, hei, nišiai nusileido. Šitas vyrukas gavo saulutę. Darželį nupešėje mokytoja jūs krūtas. Sakai, kad tavo mama stipresnė už mane. Klausimas, ar tu ne mano vaikas, seni, a ne? Galbūt galėtum tu būti panašus, nes reperį primeti ir nori būt kuklus. Bet tipo šokinėjai visas čia, ahu jame seni, tu nemokinukės ir čia ne jų koncertas. Tu galėtum šokti su žvaigzde, dėl to, kad šokinėti moki tik tai ar ne. Ai, dar vandenį ant visų tu papilstik, ei seni, nenusimink tik. Viskas bus gerai, toli nuėjai, čia bus finalis kaip tavo amžiai jau gerai. Gali vadinti, čia nusikrūtas. Ei, matau, vyruti, tavo maikutė, čia klasė parašyta, o gal darželis, nereikia būt tarp vyrų čia erelis. Jausk savo vietą, būk padėtas, visi čia savo vietoj, bet tu ahujienas. Taip reikia minę valdyti, bet savo žodžius juk irgi reikia parinkti. Tavo flow. Yeah! Yeah! Stipriai, stipriai buvo. Labai tikėsimės, kad Pijaus bus ne ką silpnesnis atsakas. 3, 2, 1, važiuojam! Yeah, yeah, yeah. Aš reperis vyras, čia ne tu, o aš čia vyras. Ar tu mane čia nepažįsti? Sakai, jos vaikas tavo, ar tu žinai bent kur kišti? Yeah. Aš galiu tave apmyšti, galiu tau įrodyt. Baig čia šokinėt, baig čia vaidint. Tau nuo scenos reikia nahui dink, yeah. Aš nežinau, visur turi būt balansas, bet aš esu scenoj lyg renesansas. Nahui čia avansas tau už viską, tavo snukis ir plikia per daug blizga. Tu žinai, aš išspardysiu, tave suvalgysiu ir tave iškepsiu. Su tavo pačiu šūdu tave ištepsiu.
pasakysiu. Aš nežinau, ką tu bandai čia sakyt ir ką bandai parodyti, bet tu laikas repuot pasimokyti. Aš nežinau, nežinau, čia visi apakė prieš mane, tu lik veinas prieš tupakioje. Aš žinai tau pasakiau, kas yra rimta ir kas yra tikra. Tu matau vikrus, aš nežinau, bet tu čia reperis šeštas. Tu smirti nakui kaip šeškas. Va tokį, va tokį. Na ką, komisija. Jūsų nuomonė apie šią kovą. Padėk, jau. Mikrofonas Dados rankose. Aš matau finale Pijų. Pijų? Pijus vienas, ane? Monkas. Vienas vienas. Pijus. Du vienas ir Donsevai. Kodėl mes iš kito galo pradėjom? Pijau, sorry. Monkas. Monkas, ane? Monkas. Tai turime 2-2, ane? Ok, nu tai ką, sprendžiat jūs. Iš tikrųjų, man atrodo, tikrai buvo apylygė. Pijaus mano asmeninė nuomonė buvo pirmas raundas, Monko buvo antras. Bet nuo jūsų priklausys, kas eis toliau. Ar jūs pasiruošę? Jūsų ovacijos ir jūsų triukšmas Pijui. Ok, jūsų ovacijos ir triukšmas Monkui. Pykit, nepykit, Pijaus klasiokai, bet Monkas keliauja toliau.